Sveiki, istorinės technikos gerbėjai. Na štai mes vėl lankomės pas nenuilstamą meistrą Juozą prie naujausio jo projekto. Tačiau apie viską iš pradžių paprašysime papasakoti patį Juozą. Taigi, Juozai. Sveiki gyvi, mėly retromanai, kolegos. Taigi, prieš metukus gavau dovaną iš klubo asociacija Retromobilė. Tokį panašų daiktą į krokodilą bagį. Visa apimta pilnoj korozijos, be motoro, daug visko trūko, bet kai matot šiandien, jau kažkas panašaus yra atstatyta. Remonto darbai praėjo ganiniai stondžiai, kadangi esu jau restauravęs bent 6 GAZ 51 modelio automobilius. Tai kad, bet tačiau trūko informacijos taipogi. Teko skambinėti ne vienam garsiam, buvusiam krokodilų bagį lenktynininkui, domėtis apie pardavimus. Buvo daug klausimų. O sakyk, Juozai, kas buvo sudėtingiausia visame šitame procese? Su kuo didžiausiam problemom susidūrėjai? Darbas, juodas darbas. Tai yra korozijos nuvalymas. Kas džiugu, kas pavyko rasti. Netikėtina, kad dar Lietuvoj buvusi gamykloj galingoj pavyko rasti BTR-o variklį su visa pavadėžė originalu, tiesiog medinėje dėžėje. Tai va, jeigu mes įstatytume į bagį krokodilą GAZ 51 motorą, kuris teturė 70 arklio jėgų, o šiuo metu mes turim apie 120 arklio jėgų. Originalus variklis, jis pradirbęs mano bandymo metu, nu, maksimaliai 1,5 valandos. Tai va, tada reikia tvarkingai įvažinėti, pradžiai neužpjauti, kaip liaudis sako. Nu ką, ir startuoti, bandyti kažką sudalyvauti. Šiuo metu esu gavęs vieną skambutį net iš Suomijos, kurie dar pasirodo Suomijoje, šitas sportas yra aktyvus, kviečia dalyvauti varžybose. Taigi, bandysim galbūt. Na, Juozai, o kur bus demonstruojamas? Ar paprasti žmonės galės kažkur tai pamatyti ir pasigėrėti? Pradžiai tai eksponuosim šiandienos istorijos technikos muziejui. O jeigu kvies Latvijai, Estai, Suomijai, būtinai važiuosim varžybas. Yra planuose dalyvauti varžybose? Taip. Na va, štai Juozo koks pasiryžimas. Viliamės, kad ir Lietuvoje daugiau atsiras entuziastų, turinčių tokias panašias transporto priims, o galbūt netgi ir norinčių pasidaryti. Tai Juozai, galėtum patarti su konsultacijom? Taip, dabar, kadangi šitą tokį kelią praėsiu, galiu duoti rekomendacijų, konsultacijų, nes čia daug įvairių tokių niuansų yra. Nebuvo keista, kaip amortizatoriai stoji, kadangi šiame aparate stovi 8 amortizatoriai. Pasirodo originaliai, juos reikia statyti vieną, nu, atvirkščiai, aukštinkojant vienas turbūt. Kadangi tie tarybiniai amortizatoriai buvo vien pusėj tik tai. Tad reikėjo vieną statmenai, kitą atvirkščiai statyti. Vienu žodžiu, irgi pats naujienų sužinojai, bet išmokai, ne? Jo, šiek tiek. Na va. O žiūrovams labai įdomus klausimas ir žinoma, finansinis, čia kiekvienam lietuviui rūpimas, ar tai paslaptis, ar ne, jeigu paslaptis gali nesakyti, Juozai? Tai čia jokių paslapčių nėra, paprasčiausiai samdyti du mechanikai, kurie darbų užmūs iki mokėti, ir pats aš asmeniškai dirbu kaip tokių tiekėjų, detalių paieškai. O tai bendrai kiek laiko truko? 3 mėnesiai. 3 mėnesiai? A tai nėra labai operatyvu, ar tai? Taip, kadangi jeigu įmam, tai ir darom. Na štai, va. Jūs matote projektą. Kokie čia yra prietaisai, ką jie čia rodo, Juozai? Viską rodo. Temperatūra, greitį, slėgį variklio. Krovimo relės darbą. Na ir kada mes išvysime jau pirmajame ralyje, kada tai vyks? Galbūt
Planuoju pas kolegą Imantą Meką į Molėtų technikos muziejų nuvažiuoti, kadangi jisai tokį patį aparatą turi, tai bandysim dviese lenktyniauti. Kas kurį nugalėsim, dar neaišku. Na va, mes tas iššūkis. Imantai, laikykis. Ruošk rogės. Taigi, turime tokį eksponatą. Eksponato kūrėjas Juozas Jučas. Transporto priemonė bus demonstruojama Šeduvos transporto muziejuje iki susimatymų renginiuose. Iki.